Sveiki, su jumis Smagus Užkanis ir šiandieną trumpai pažvelgsime į makaronų virimo laikus. Turbūt pavargote nuo pervirtų minkštų makaronų, kurie gadina jūsų patiekalus. Nebijokite, šiame trumpame vaizdo įraše pateiksime tikslius gaminimo laikus ir būdus, kaip užtikrinti, kad jūsų makaronai kaskart būtų tobulai išvirti. Taigi pradėkime nuo turbūt populiariausių ir skaniausių makaronų – pene makaronai. Užvirkite puodą vandens ir jį pasūdykite. Į verdantį vandenį sudėkite pene makaronus. Atsargiai maišykite ir kad nesuliptų įpilkite šlakelį aliejaus. Virkite maždaug apie 9-12 minučių, arba kol pene makaronai bus al dente. Al dente tai itališkas terminas, angliškai reiškiantis iki dantų, skamba iš tikrųjų šmaikščiai. Kai makaronai išvirti al dente, tai reiškia, kad jie išvirti tiek, kad įkandus į makaronus jie vis dar būtų tvirti, o jų viduje būtų nedidelis pasipriešinimas arba įkandimas. Makaronai nėra per minkšti ar purus, bet nėra ir nepakankamai išvirę. Tai puikiai subalansuota tekstūra, kai makaronai yra išvirę, bet vis dar išlieka malonaus kietumo. Taigi, kai išgirstate ką nors sakant, kad makaronai turi būti al dente, tai reiškia, kad jie turi būti išvirti teisingai, ne per minkšti ir ne per kieti. Norėdami patikrinti, ar makaronai išvirę, atsargiai ištraukite gabalėlį ir įkaskite į jį. Jis turi būti minkštas, o viduje šiek tiek kietokas. Išvirus pene iš karto nusausinkite juos ir trumpai nuplaukite šiltu vandeniu, kad sustabdytumėte virimo procesą. Galite taipogi įpilti šlakelį aliejaus ir pramaišyti, tada jie tikrai jums nesukibs. Taigi, sekantis populiariausi makaronai būtų spagečiai. Turbūt kiekvienas iš jūsų yra valgę juos. Iš pradžių užvirinkite puodą gerai pasūdyto vandens. Tai būtų apie 2 arbatinius šaukštelius druskos. Į verdantį vandenį suberkite spagečius, juos paskleisdami per visą puodą. Šiek tiek pavirkite, kol apačia suminkštės ir panardinkite likusią dalį į vandenį. Taip pat įpilkite šlakelį aliejaus, kad jie jums vėliau nesukibtų. Karts nuo karto pramaišykite juos virdami ir virkite maždaug apie 9-11 minučių, arba kol spagečiai bus al dente. Jei norite patikrinti, ar spagečiai išvirę, ištraukite vieną spagečių sruogą ir įkaskite į ją. Spagečiai turi būti minkšti ir šiek tiek per vidurį kietoki, kad vėliau juos kepant su padažu ar kitu garnyru, jie jums būtų tobulai išvirę. Išvirus spagečius iš karto nusausinkite juos ir nuplaukite šiltų vandeniu. Nepamirškite, kad norint, jog makaronai būtų tobulai išvirę, svarbiausia juos atidžiai stebėti ir dažnai tikrinti, ar jie nesukibę tarpusavėje, nes jeigu jie jums sukibs, tai bus pusė išvirusi, o ta dalis, kuri bus sukibusi, bus neišvirusi. Taigi, nepamirškite, kad norint, jog makaronai būtų tobulai išvirę, svarbiausia juos atidžiai stebėti ir dažnai tikrinti. Pervirti makaronai gali greitai virsti kulinarinę katastrofą, todėl laikykite šių rekomendacijų, kad makaronai jums būtų nepriekaištingai išvirti ir turėtumėte tobulą vakarienę ar tai pietus. Kaip visados linkiu skanaus ir iki kitų susitikimų.